Tai va, žodžiu, pagaliau galiu pristatyti šitą projektą. Dariau aš jį čia prieš kokius nepilnus metus. Draugas paprašė, toks gavosi kaip ir pusiau užsakymas. Jis tiesiog jisai pasakė, kad reikia tokio daikto, papasakojo, kokios ten reikalavimai kokie būtų. Nu, aš susidomėjau, galvoju, nu, pabandysiu padaryti, tai įdomus daiktas. Tai idėja buvo tokia, kad reikia kažkokio apšvietimo prietaiso valdomo nuotoliu, atstumas iki 300 metrų yra. Daugiausiai matosi tiesią liniją aparatas, tai nereikia ten labai kažko, nežinau, per GSM bokštus, kad būtų valdoma ar kažkas ten. Jisai turi būti reguliuojamas, kad išjungt, ryškumas turi būti reguliuojamas. Čia priklausomai nuo to, kokia gilumo naktis yra, jeigu ten jau mėnulis net nešviečia, labai tamsu visiškai. Tai reikia ryškiau, jeigu ten jau mėnulis biški šviečia, tai gal ne taip ryškiai reikia. Nu, tokie. Va, jisai turi būti greitai įrengiamas ir portabilus ir naudojamas lauko sąlygom. Va, tai šiaip tai kam to gali reikėti galvojot, nes aš daugiau panaudojimų tai nesugalvoju. Šiaip jisai medžiokliai buvo naudojamas, nu, vis dar yra naudojamas, tikiuosi. Jisai sako, kad tas žmogus, kuris sugalvoja, kad reikia, jisai vat, pagalvoja, kad visi bokšteliai sėdi naktį, tykoja tenais, kada ateis ten tie gyvuliai. Nu, jisai priklauso ten medžiotų būreliai, ten kaip priklauso, jis ne brakonierius kažkoks. Žodžiu, jisai ten toj, tie būreliai turi ten tos urėdus miškų ir bokštelius įrengtus. Jie būna medžiotojai, būna tose bokšteliuose, visą naktį tupė ir laukia, kada ateis kažkoks gyvulys prie tos šeryklos, kur ten tie gyvuliai renkasi, kur ten porą savaičių šeria. Ir kai galiausiai per kameras pamato, kad ten vieną naktį tie šernas ar ten kažkas pajės, antrą naktį tie, nu tai tikėtina, kad trečią naktį irgi ateis. Tada jau gali laukti bokštelį ir nukalti tą gyvulį. Tada reiškia, reikia tokio prietaiso, kad jeigu nesimato, kas tenais ateina, tai reikia biškį pasišviesti, kad matytum į kašaunį, ar ten nekoks grybautės ar kažkas. O kitų panaudojimo variantų aš nesugalvojau jam realiai. Bet gerai pagalvojus gal ir jis kažkas išeitų. Tai pradžia tokia buvo, kad aš visai nežinau, kaip tai galima atlikti, iki 300 metrų valdyti kažką, tai kažkaip įdomiai, nes ten tie visi Arduino priedėliai NRF, jie atrodo iki 100 metrų veikia, jeigu ten gal pamodifikavus, tai ten žiauriai aukštai iškėlus, gal ten ir biškį daugiau, bet tikrai net 300 metrų. Tai man pasiūlė naudoti LoRa, čia tas toks daiktas, apie kurį dabar radio ryšio visi kalba, ir renginėjo visokius tinklus. Tai LoRa yra tas daiktas, kur gali persiųsti labai tolimus atstumus radio ryšių kažką tai, bet negali persiųsti labai daug duomenų. Nu, tai sensorių duomenim persiųsti pilnai užtenka. Jeigu ten siunti kažkokį tai skaičių, kas ten valandą ar kas kažkiek ten drąsiai, gali kilometrais nueiti, kaip kiti ten pasidarė būna. Aš ten sukonstravau jį, pasižiūrėjau, kaip ten viskas veikia, ten ant tą pačią stalą ten jas komunikuoja. Vienas siunčia, kitas gauna informaciją, nu viskas gerai atrodo. Viskai visai paprastai per SPI pasijungia į Arduino nano. Ten taip gavosi, nu čia taip statinis pirmas vaizdas, kada vienas tiesiog siunčia lūpų kažką, tai kitas bando resyvinti. O tada pridėjau potenciką ir ledą. Tada sukioji potenciką, gaunasi ten, kad siunčia kažkokį tai value nuo to ir ledas nuo to, jisai intensyvumas ledo mažiai arba didėja. Tada jau, kai viskas veikia, atjungiau juos, perpjaujau tą breadboardą ir bandžiau tolimesnius atstumus pernešti, kad ne ant to pačio stalo būtų viskas. Tai su tokiais bandymais, šiaip, bet jau kai pagaminau, nu, su šitaip aš išbandžiau iki to atstumo, kiek veikia, kiek ten reikalavo ten tai specifikacija, ten 300 metrų tiesa linija, tiesus matomumas laisvai eina. Ir paskui, kai surinkau, pabandžiau aš jį, kiek iš viso gali tas atstumas eiti. Tai kadangi jisai labai toli neša, tai reikia kažkokios didelės erdvės, kur būtų galima tiesiai matyti. Ir tas, kuris siunčia, turi būti aukštai užsilipęs. Tai tokia patogiausia vieta buvo 9 portas. Ten vienas draugas pasiėmė tą siųstuvą, užsilipo ant pačio viršaus, kiek ten eina, kur pats portas yra,
ne ant to paminklo, kur ten paskui kiti nenulipa. Bet ten, kur nu, ant stogo to pačio porto ten užlipo jisai ir ta teritorija žemėja, tai truputį ten atviras laukas. Ir aš buvau nuėjęs nuo to muziejaus iki ten, kas ten greitkelis eina ar kažkas ten, iki pat tos gatvės, ten kokie gavosi 700 metrų ar biškį daugiau. Tai kažkaip 800 metrų turėtų eiti, jau paskui pametinėja paketus ir peršokinėja ir tada visai nieko negauna. Tai bet kokie, va, man pavyko kokie 800 metrų su juo išgauti, jeigu tiesiai matai. Jeigu čiut į šoną paini už kokio krūmelio, nors tu matai, bet siūstuvas yra už krūmo, tai tada iš viso nebegauda nieko per tokį atstumą. Turi būti tiesiai kažkaip. Tai va, tai aiškas, ar panaudojau lorą ten tą 4-3 MHz, nes tokie europiniai laisvi dariniai pas mumis. Arduina, kiniška, aišku, viskas sujungta ant tos perfo korpus, tokios plokštės, ir prizmatinę lipo panaudojau, ne tas iš laptopų, 18650. Nu ir va taip rinkosi viskas. Aš ten ant to bordo susidėliojau, kaip maždaug atrodytų man, ten pradėjau lituoti. Viskas labai gražiai tilpo, čia va. Pradėjau lituoti ir man aš norėjau, kad visi tie komponenčiukai, kurie įmanoma padaryti, kad jie būtų įsmeigiami kažkokius jungtis, taip ir būtų, kad būtų galima pakeisti ten potencikas arba ten tas lorą, jeigu jisai ten sugalvotų durniuoti užlūžęs, arba pats arduinas, jeigu pakeisti reikėtų. Tai galima būtų ten viską ištraukti ir ryti šį kitą, jeigu reikia, nereikia ten karpyti ar kažką daryti, per naują perdarinėti viską. Ir baterija, aišku, jinai dėvisi, tai reikia tie irgi kažkaip atjungti. Tai va čia šitoje vietoje labai puikiai išeina padaryti su tą jungtelę, kad ant šito krovimo modulio, kur ten iš Kinijos, nes viskas iš Kinijos. Tai tą jungtelę prisilituoji, kojelės biškį atlenkės į šonus, nes jinai šiaip lituojasi keurį plokštę, tai bet jeigu atlenki į šonus, tai tada labai puikiai telpa ant tos plokštelės prisilituoti. Ir va, potencikas toksai, ir čia viskas taip maždaug sulituota atrodo. Tada lorai aš aišku galvojau padaryti mandrai kažką tai ir prijungti anteną išorinę jai per tą jungtelę, kuri neatsimenu kaip vadinasi, bet jinai nu, tiesiog įsilituoja į plokštę ir gali ten tada konektorius ten prijungti ir viskas gražiai, fainai. Bet iš tikro tai yra didelis košmaras jį prilituoti. Ir kai prilituoji ir prijungi anteną, jos nebeatjungsi daugiau gražiai. Ir kai bandai atjungti, ten viskas nulūžta, ten visos jungtys nuo plokštės atsilupa ir, žodžiu, nesąmonė gaunas visiškai. Tada aš nukirpau velniop viską ir prilitavau senojų būdų. Nu ir šiaip dar loro šitos, va čia matosi, žingsniai tokie labai mažiukai yra. Tai labai sunku yra prilituoti kažką tai trijų, nes vat, tie turi pereiti iš vat, tokios mažydės į vat, normalią jungtį, kuri ten milimetrai kažkiek nesimenu skiriasi ir daug. Ir galiausiai viskas sujungus vat, taip atrodė tie viduriai ant plokštės. Jau šitą buvo galima tada normaliai dėti į dėžutę. Ir viskas turėjo tilpti į delną, nu, kad toks kaip pultelis, kad pasiemi, jungi, pareguliuoji, ką reikia, kiek ten to švieso žiedamas per optiką ir išjungi ir pasidedi. Nu, kito karto, reiškias. Va, ir tada dėžutė tokia labai faina radau nusipirkti. Ir ne tokia gražiai visai atrodo su tais ten juostelėm ir viską. Ir viskas labai fainai sutilpo, irgi ten potencikas, du ledai, jungtukas ir antena. Nu ir ten prisilituoja tie ledai, taip pat jie čia. Viskas sutilpo labai, aš iš tikro net kai viską surinkinėjau, buvau pamiršęs paskaičiuoti dėžutės aukštį. Tai galvojau, šakės, netilps man viskas į tą dėžutę, bet kažkaip ten gavas atsitiktinai visai, kad viskas užsidarė kaip tik, nu biški ten paspaudus, bet užsidarė. Ir viskas ten gerai tilpo. Nu, nieks nesimaskatuoja bent jau viduj.
lipo baterijai gal tai nėra sveika, bet neužsidegė dar. Tai va, nu ir va, taip viskas atrodo, sujungus gražiai ten taip. Atsidarai tą dantelį, jeigu kažką pakeisti reikia, kažkas perdegė, tai išsėmi tą visus vidurus gražiai ten ant šono, pasakyti, ką reikia ir sudėti atgal. Va. Tada šviesa ir imtuvas buvo reikalinga. Vėl nano lora, didelės galios ledas, 5 vatai, 192 liumenai, jisai turi 4 voltus ir max srovę 1-2 amper. Va, jie turi būti atskiri prietaisai. Reiškia, kad tas powerbankas ten kažkoks, tai jeigu yra pajungta, tai jį reikia kažkaip atskirai, nu, kad jeigu būtų galima pakeisti, jeigu reikia, kad šviesa turi būti nejudinama ir faktiškai tą šviesą kaip pakabini, ten 2 savaitės ar kiek ten tuos gyvulius masinė, ten niekas negali eiti prie tos vietos, nes tie gyvuliai paskui užuodžia, kad kažkas buvo ir neina. Tai ten jeigu pakabini, tai ten viskas gipsas turi būti ir ten negali lyst daugiau. Ką laiką, kol tenais tikrai pamatysi, kad nieko netinka. Va, tas ledas, jisai galingas yra, apšviečia visą tą koridorių speiso, tai visai neblogai, nu, čia ir čia tik tai nuo vienos celės liktais per boost konverterį. Tai čia net iš tikro sako per daug, čia galios, po Jėzų, nu, tai gerai, kad gali valdyti intensyvumą. Nu va, tada pasėmiau vamžio gabalą, atsipjojau aš jį, su 3D printerio galus atsiprintinau, kaip vienas aklinai būtų, kad galima būtų jam įkišti maitinimą, o kitas turėtų būti, kad laikytų ką kolimatui, lešį, pro kurį šviečia ledas. Tada šviesa dar didesnė pasidaro. O viskas sujungiau per boost konverterį, paduodė kiek reikia, viskas labai fainai šviečia, gaus labai geras prietaisas, viskas labai sandaru. Pagal mano pažiūrėjimą iš akies. Nu, nes ten šiaip viskas susispaudžia, tai ten turėtų būti sandaru. Nebent 3D printeris, kai printina, jis ten padaro ne detalę, o tinklą tokį. Tai nebent tik dėl to. Nu ir labai panašiai susilitavo tas visas imtuvas irgi. Susideda ir tada gražiai būna iš abiejų galų, ten įsijungia maitinimas ir įsijungia išvestis į tą valgymą iš arduino. O tada bateriją reikėjo pagaminti tokią, kad irgi pagal reikalavimą, kad jis ten būtų galima visas prietaisas stand-by režimu, būtų tenais kokias 2 savaitės maždaug taip ir neišsikrautų ir atlaikytų dar kokias 2, 3, 4 valandas ištisinio švietimo dieną naktį. Nu, jeigu ten reikia. Dažniau. Tai va, tai aišku, kad iš laptopų panaudojau baterijas, nusipirkęs iš Kinijos ten tokį powerbanko lūkštą, į kurį gali sukrautas baterijas 1850. Ir pasidaryti ten, nusipirkau dar prietaisą specialų, ten, su kuriuo testuoji talpą, prijungi čia maždaug, tipo 1 amperas turėtų būti laudas, bet kai jis įkaista, tas laudas mažėja ir ten toks testavimas ant garbės žodžio, bet vis tiek maždaug išsitestuoji, kokios ten gali būti talpos tos celės. Nu ir sudedi viską į šitą daiktą ir jisai tipo veikia. Rodo, kad veikia. Pakrovimas jo trunka, man atrodo, ten visą parą įjungęs turi laikyti, kad pakrautų, bet anksčiau ir vėliau pasikraunam kažkiek. Nu va, ir rezultatas toksai išėjo. Visi jie prietaisai į vieną vietą. Kas? Neatsimenu, 8 ar 9 ar 10. Na, tai dar kuriozas buvo su šitu daiktu tai, kad kai man užsakė, pasakė, kad reikia daryti, aš sakau, gerai, darom, užsakiau visas detalės, viskas jau keliauja iš Kinijos, jau pusiaukeliai. Ir tada tas žmogus sako, žinok, išėjo įstatymų pakeitimas toksai, žinai, medžiokliai, kuris jau dabar kaip ir draudžia tokius prietaisus. Sakau, nu tai dar geriau, aš net nepradėjau gaminti, jau uždraudė. Bet sako, ai, tiek to, daryk vis tiek, nes tenais, ten visai dar toks įstatymo pakeitimas, ten toks jis su daug vietų interpretacijai. Kas tenais tas, jisai tipo draudžia tuos tokius stacionarius apšvietimo prietaisus,
tuose šėrimo vietose, ten kas yra tas stacionarus apšvietimo prietaisas, tai dar ten ginčytina, šitas daiktas ar yra stacionarus ar nėra, aš nežinau. Vis tipo, kaip ir gali pasimt bet kada, ar jisai stacionarus, nežinau. Jeigu su izolke prie šakos prirašai, ar jisai stacionarus ar ne, jis gali bet kada pasimt. Be su kabliuku, ne. Nu tai čia jau vėl, kaip pažiūrėsi, turbūt, nežinau. Nu ir žodžiu, ir kadangi šitas daiktas, nu toks kaip, dariau kaip ant prikolo, kaip gaminį kažkokį, kaip produktą, tai užklijavau ir lipdukus, ir net parašiau dokumentaciją visą. Čia va tokį, instrukciją naudojimas. Ir juo reikėtų naudotis ir net gamintojo telefono numeris apačioje. Ir vaikas pagaus. Ir sakė, ne čia žinos, kur jis tave sėkė. Kadangi detalės vienetas, tai laužiai, kad atsitų jo, viską angliškai, jeigu jį translate Google, tada ar kokį. Nu ir galiausiai viskas taip supakuot. Tai aš, kadangi dariau jį seniai, tai aš čia tokių visų detalių konkrečiai dar neatsimenu. Visos detalės, jeigu kam įdomu, pas mane surašyta blogiai yra ten. Viskas apie ten labai tiksliai surašyta, kiek aš dar atsiminiau tuo metu, kai yra kūriau jį. Ir viskas, tiek to projekto. O šitas turi ir žiemą veikti? Jo. O kaip lipo šaltis? Nežinau. Man, bet aš sakiau, kad žiemą nelabai jau reikėtų naudoti, nes ten ir elektronikai negerai, ir drėgmė pastoviai. Tai žiemą gal nelabai naudos, bet ir šiaip žiemą ten turėtų matytis nuo sniego kažkiek viskas. Net jeigu ten labai ten, net mėnulis nešviečia. Nu ir šiaip jo, legaliai eiksės medžioklės sezonai, ten kada yra, kada nėra. Ten, jo. Kitą kartą ten paskelbė, kad ten reikia šernus iš visus išgaudyti, nes jie ten kažkokie apsikrėtė kažko, nu tai visi varo tuos. Arba paskelbė, kad ten dabar šernų populiacija sumažėjo, nieko negalima, nu tai sezonų nedarai nieko. Nu ten žodžiu, ten pas juos irgi atskira tvarka yra. O žiemą tai, ką žinau, ar ten kas nors. Nu bet žodžiu, lipo baterijom žiemą negerai, sakiau tai. Jo, aš jau atidaviau, jį seniausiai dabar naudoja, o ar pasisekė kažką su juo pagauti, nepasakoja. Bet naudoja. Jo. Jo, aš tą irgi. Galvojau, kad tas liumas ten jis atima šilumą iš to ledo, jisai pats atiduoda šilumą į tą vidų savo, tai aš dėl to padariau metalinį vamzdį, kuris turėtų labiau šalti nei koks plastikas. Ten viskas izoliuota, nukries neturėtų, jeigu paimsi. Tai manyčiau, ten labai dėl to vargintis irgi nereikėtų. Ką? Nu, vasarą dieną ten nebandžiau, aš tiesiog buvau pasijungęs ant stalo viską ir žiūrėjau, kaip ten tas ledas kaista. Nu tai tas aliuminis, jisai jau kur pigliuotas būna, nu tai jis užkaista, bet ten ne tiek, kad jau atrodo, kad gali kepti ką nors ant jo. Su pirštu paim nemalonu, bet nėra ten labai baisu. Dar nečirška. Nečirška dar. Tai viskas ten normaliai atrodo, tiek. O kiek laiko laikai įjungęs? Kas poro valandų buvau palikęs. A, čia geras klausimas. Aš kai pradėjau daryti, jisai manęs irgi klausė, tai kiek čia kainuos viskas. Na, aš nu, net neįsivaizduoju, aš niekad nedariau, aš ne iš vis neįsivaizduoju, kiek gali kainuot. Sakau, nu kokį kiam eurų, nu tikrai. Tada pradėdu daryti, žiūriu, kad pasiekiau kiam eurų ir tik trečdalį projekto padariau kažkaip. Tai tada viskas pakilo iki galiausiai iki 60 eurų. Nu ir tokia savikaina išėjo, bet tada biškiai užsimečiau kiam eurų, nes tipo, nu, kebabas iššivalgiau pastojį darydamas. Tai, nu tai tada sako, o čia brangiai kažkaip, tai gal visai čia nereikėjo daryti. Nu sakau, viskas jau padaryti.
Jo. Tai šiaip tai kažkoks jo draugas, ten irgi iš medžiotojų būrelio, tipo, turi panašų prietaisą, bet ten tiesiog suhakintas ten, vapščiai jisai toks, kaip man papasakojo, kad ten kažkoks ten daiktas yra, iš vis kitokios paskirties, jisai ten buvo iškastruotas ir padarytas ten, kad būtų tokia kaip, nu, tipo, realė per pultelį, kad tik tai išjungti jungali kažką tai ir jinai ten veikia labai netolimus atstumus iš viso. Praktiškai iš bokštelio neįmanoma valdyti. Nu, kažkas tokio ten, jo, ir tenais labai baisiai atrodo, sako, ten, bet funkcija atlieka. Tai ten iš vis buvo įsikinavo padaryti kokie 10 eurų, lygtais tiek. Tai, bet mano variantas, tai gaunas daug funkcionalesnis, geresnis ir geresnis tom, kad gražiau atrodo. Ir, nu, ir nu, tiesiog, ir gali nešiotis, instrukciją turi. Nu, jie bus šiaip instrukciją, tai tos antenos būtent yra tam dažnai pritaikytas. Iš tikro, jeigu ją išardysi, nu, kai ją gavau, tai ją, jeigu pabarškini, tai tiesiog girdis vidui, kad ten vielos gabalas daužos į sienas. Tai jeigu išardysi, tai ten tiesiog rasiu turbūt vario vielą į vidų įstatytą ir tiek. Nu, aš buvau radęs kitų išardytą, aš savo neradžiau. Tai faktiškai, jo, su ją daug geriau veikia. Jeigu ją nusuki, kad atstumas sumažėjo kaip 2 kartų. Jeigu prisuki, tai siunčia tada toliau. Tai veikia kažkiek. Jo. Nu, tai šiaip tai jo. Nu, tos standartinės spiroklydės prisuktos, jos ten beveik tas pats, kas nieko. Nu, ta prasme, jeigu aš būčiau nusukęs, nes ta vėlutė, kaip prilituoja, jau irgi ten biški veikia kaip antena, kol neprisukia antenos pačios ant galo. Tai faktiškai ta spiroklė veikia tiek, va, tiek, kiek ta prilituotas konektorius, ta vėlutė, iš kiek tiek. Man atrodo, aš ten labai nesigilinau, aš tiesiog ten užsisakiau tų antenų, prisukau ir tikėjausi, kad veiks. Ir šiaip. Jo, ir man atrodo, jie neturėtų būti netiesi, o kaip spiralė irgi liktis. Nu, tai šiaip, jo, jeigu ten man būtų reikėję dar didesnį atstumą išgauti, tai aš jau gal ten tada būčiau lindęs daugiau į tas ten visokias teorijas antenų ir gal kažką būčiau pasdaręs pats. Bet su tom kiniškom užsakytom antenom pasiekė tą reikiamą atstumą ir daugiau aš nesigilinu. Nu tai va. Ne. Nebandžiau. Aš tiesiog... Nu tai aš kai išmatavau jų talpą kiekvienos celės, ten maždaug kaip ten išmatuota yra, tai aš tiesiog sudėjau tas talpas ir maždaug turėjo gautis tą bendrai paėmus. Ten apie 10 000 mAh tipo toks powerbankas. Tai... Aš tiesiog ardžiau, kuriuos tik tai galėjau gauti laptopų baterijas ir didžiausias talpas atrinkęs, kiek telpa į tą lūkštą, sudėjau ir tie gavosi. Neturėjau aš ten užsibrėžęs, nu bet tai reikėjo man, kad atlaikytų ten tą visą. Nu tai tiek ir testavau, tiek ir šviečia realiai. Ką? Kas budėjimo režime? Na, šiaip tai ne, nebandžiau. Bet tai specifikacijoje ten aprašyta, ten Arduino. Lora tai ten iš viso, miliwatais ten ar dar net mažiau ten ima to, jeigu ten nenaudoji. Arduinas pats irgi ten labai nedaug ima visiškai. Ten budėjimo režime. Ten viskas labai, labai, labai mažai ima tos rovės.
Jo, pramuša. Aš pas save darbe bandžiau, kur pastas yra toks sovietų statybos ir ten sienos yra gelžbetoninės pusmetrinės. Tai pramuša, žinai, jeigu taip einu nuo vieno pastato iki kito pastato galo, tai visai pramuša, sakyčiau. Ten netgi aš bandžiau iš kabineto su tuo siųstuvu siuntė signalą man ten, kai aš jau tolin. Tai irgi tarp pastatų mieste pasiekėm tos 300 metrų ir visai neblogai buvo. Tai tada spekuliavom, kad miške turėtų būti dar geresnis ryšys, nes ten nėra jokių trikdžių. Visai ir tiesiai matosi viskas irgi. Nu tai dėl to yra tiesi linija nuo bokštelių iki tų šeryklų, matosi. Na. Aplink medžius. Tai va, tai tas tokį ir buvo reikalavimas, kad būtų tiesiai.